Sūrski, kaip jums gatvės muzikos dienos skandalas? Koks skandalas? Grupė išjungs šviesą vėl rodė nuogą moterį? Banalo, banalo. Skandalas sukėlė tokia gražiai apsirengusi, gražiai susišukavusi moteriškė, atėjusi su didelė palydos grupė Dalia Grybauskaitė. Ką jinai dainavo, kažkaip praleidau? Nedainavo, pirko iš moteriškės pakalnutės. O tai kur čia skandalas? Aš dažnai matau, kad moteriškė iš moteriškės perka pakalnutės. Bet, pavyzdžiui, anksčiau, kai Kudirkos aikštėje stovėjo Černiachovskio paminklas, tai po jom buvo Černiachovskio grabas, o dar po jom buvo viešas tualetas. Taip ir atsirado tradicija prekiauti žbūtėm, šilagėliam, po to ir pakalnutėm. Gerai, nu, dėl tradicijos aš nesiginčiu, bet dabar ta tradicija nusikalstama, nu, ta tradicija dabar prilyginta nusikaltimui, nu, kaip ir ta tradicinė, vat, buvo yra dabar ta skaičiuotė. Lipo žydas kopečiom, dabar nusikaltimas. O kodėl prekyba pakalnutėmis yra nusikaltimas? Pakalnutė įrašyta į saugomų augalų sąrašus, skinti ir parduoti draudžiama. Taip išeina Grybauskaitė, dalyvavo nusikaltime, kuris yra baudžiamas nuo 100 iki 1000 litų. Ai jo, papa, va čia tai rimta. Šito ant Ulbinaitės jau nepermesi. Reiškia, Mauzronio dienos suskaičiuotos. Kodėl leiskite paklausti jūsų? Kas saugo gamtą? Mauzronis. Kas skiria baudas už gamtos niokojimą? Mauzronio klapčiukai. Kas nespėjo išbraukt pakalnutės iš draudžiamo augalų sąrašo? Mauzronis. Mauzronis mandagiai atsistatydins, tačiau nemandagiai liks Seimo nariu. O gal Grybauskaitė va taip jims ir pripažins padariusi klaidą? Ką? Grybauskaitė pripažins klaidą padaręs? Tačiau greičiau Putinas pripažins padaręs klaidą. Mauzronis. Renkamės šmutkės ir marš į Seimą greit teks eit. Čia tau netvoras pažiūrėjai vartyti.